Šiauliuose ir labai dėkoju už kvietimą profesoriui Maskuliūnui. Tikrai buvo iš tiesų malonus surprizas. Dirbant tarptautinė organizacija jau 15 metų, tai yra trečia oficiali komandiruotė į Lietuvą. Būtų malonu, jeigu tai būtų dažniau. Ir buvo aišku, kad tai bus gana sudėtingas atvykimas, kadangi vyksta vykdomoji taryba UNESCO. Šiandien vyksta posėdžiai, dėl to labai džiaugiuosi, kad galėjau atvažiuoti, kad buvo išimtinis atvejis priimtas ir galėjau keliauti. Pamenu, kai pasakiau savo kolegiams, kad važiuoju į Šiaulius, viena iš jų sakė, labai melodingai skamba egzotiškai. Tai galima sakyti iš tiesų melodingai, nes mes girdėjome muziką, o iš tiesų labai gražus pasirodymas. Na, galbūt iš tiesų tai yra šiek tiek egzotiškas miestas, atvažiavusi iš kažkur toli. Dėl to manau, kad tai yra unikalumas, tai yra įvairovė, tai yra tokia vieta, nei daugelis svečių atvažiavusi čia, dėl to, manau, tai iš tiesų malonu būti kartu visiems. Ką aš norėčiau papasakoti jums šiandien? Negalėčiau vadinti savęs eksperte, tai yra tiesiog žmogus praktikas, kuris dirba tarptautinė organizacija jau 15 metų. UNESCO yra specialioji agentūra atsakinga už švietimo, mokslo, kultūrą, informaciją, komunikaciją. Tai yra taip pat organizacija, kuri kreipia ypatingą dėmesį neįgaliesiems ir apskritai mažumų klausimais. Kai kurie iš jūsų labai gerai žino Sanamago deklaraciją, švietimas visiems, pasaulinė iniciatyva. UNESCO taip pat yra žinoma pasaulio paveldu taip pat. Tačiau gal srityje neįgaliųjų, ne visi žino, kad mes dirbam taip pat srityje pateikti informaciją visiems. Ir mano prezentacija yra anglų kalba. Iš tiesų tai yra iššūkis, negi sakyčiau kalbėti lietuviškai, kadangi paskutinius daugiau 15 metų tenka kalbėti daugiau angliškai ir prancūziškai. Visos prezentacijos, kurias aš darau, dažniausiai būna viena iš kita kalba, tačiau ne lietuvių. Dėl to sakyčiau, kad bus iššūkis, kadangi aš nežinosiu visų terminų, kurie yra sukurti visiškai naujai Lietuvoje. Ir kolegos, kurie gali patikslinti, tikrai galite tai daryti laisvai. Esu taip pat narė jungtinių tautų specialių agentūrų ir taip pat fondų, kurie atsakingi už konvenciją 2006 metų konvenciją žmogaus su negalia teisėmis. Taigi mes koordinuojame klausimus tarp skirtingų jungtinių tautų agentūrų. Taip pat esu narė fondo, narė, kurie taip pat kuris atsakingas už paskirstymą tam tikrų lėšų neįgaliųjų klausimais pasaulyje. Pradėti norėčiau nuo vizijos, kurią mes propaguojame UNESCO. Ir mes kalbame apie žinių visuomenę. Žinių visuomenė, kuris susideda, kurio pamatas yra žmogaus poreikiai ir žmogaus teisės. Tai ką mes turime pačioje, tarsi tokia kaip šventykla, kurį aš naudoju savo prezentaciją, kuris iš tiesų viename puslapyje pateikia praktiškai sutrumpina mūsų idėją, kas yra žinių visuomenė. Tai nauja vizija visuomenės, kuri paremta žmogaus poreikiais ir teisėmis, kuri taip pat turi pagrindinius principus – pluralizmas, inkluzivumas, įvairovė, atvirumas ir dalyvavimas. Ir jau kalbant prieš mano pasisakymą dalyvavę ir kalbėję du ekspertai, nuostabūs ekspertai iš tiesų, nuostabūs prezentacijos, jau kalbėjo apie tam tikrus principus ir tai tiesiog patvirtina, kad mes kalbame bendra kalba, kad yra bendras ryšys. Ir ką mes iš tiesų žiūrime taip pat, prieiga, apsauga, kūrimas ir sklaida, naudojant informacinės technologijas. Tai yra svarbus aspektas visuomeniai ir mes tai dirbame šioje srityje, skaitmeninių teisių srityje. Taigi turime keturias kolonas – švietimas, kultūra, kalbinė įvairovė, prieiga prie informacijos ir žinių ir taikos spaudos laisvė išraiškos laisvė. Tai yra mūsų supratimas, kaip galėtų atrodyti idealiai žinių visuomenė. Norėčiau paliesti klausimą žmogaus teisių. Dažnai labai būna, kad mes kalbame iš tiesų apie sąvokas ir taip priemame tarsi savame suprantama. Sakysime, žmogus kaip Malala, mergina iš Pakistano, važiuodama mokyklą buvo sušaudyta. Ačiū Dievui, kad jinai nemirė. Tačiau jos teisė į švietimą buvo pažeista. Lietuvoje, manau, mums net nekyla klausimas, ar mūsų vaikai turi teisę į švietimą.
Ir tai yra svarbu suvokti, kad mes visi turime tas pačias teises, taip pat žmonės su negalia. Mes taip pat tam tikrais atvejais turime kovoti už tas teises, kad jos būtų įgyvendintos. Ir konvencija 2006 metų pažymi labai aiškiai, kad ir iš tiesų pateikia pačiai, sakyčiau, plačiausią spektrą teisių skirtingose srityse įgyvendinamų žmogaus su negalia klausimais. Ir aišku, mes nepažeidžiam medicininio požiūrio, mes nepažeidžiam socialinio, bet mes norim akcentuoti žmogaus su negalia kaip piliečio buvimą visuomenėje. Tai ne ligonis, tai nėra kaimynas, tai nėra kolega, bet tai yra taip pat pilietis, kuris turi tas pačias teises, kaip ir mes visi, taip pat atsakomybės. Taigi, iš tiesų, mes kalbame apie ypatingą, sakyčiau, labai platų spektrų teisinių bazių reikalavimų konvenciją, kuri padeda ne vien tik tai tarptautinėms organizacijoms, bet ir taip pat šalims, kurios ratifikavo šitą konvenciją įgyvendinimo klausimais. Įdomus faktas tas, kad šita konvencija tarp kitų normatyvinių, tarptautinių normatyvinių teisės instrumentų buvo yra viena iš greičiausiai ratifikuotų konvencijų. Į jos sukūrimą buvo įtraukti skirtingo pasaulio, skirtingo amžiaus, skirtingų negalio žmonių žmonės, ekspertai, tarptautinių organizacijų nariai, taip pat šalių atstovai. Ir mes matome akivaizdžiai, kad iš tiesų didžioji dauguma valstybių pasaulio ratifikavo šitą konvenciją. Tačiau gyvenimas yra labai skirtingas. Yra skirtingos aplinkos, yra skirtingi resursai, yra skirtingas požiūris į žmonės su negalia. Taigi skiriasi iš tiesų jos gyvenimas ir malonu, kad šita konferencija taip pat prisideda prie tos pačios konvencijos įgyvendinimo, kadangi mes tai kalbame apie šitos klausimus, mes norime įsivilti, mes norime surasti naujus sprendimus, pasimokyti vienas iš kito. Norėčiau atkreipti jūsų dėmesį, kad išskirtinumas, nedalyvavimas visuomenėje žmonių su negalia yra labai brangus procesas. Mūsų kolegos iš tarptautinės darbo organizacijos atliko tyrimą 12 pasaulio valstybių. Iš jų buvo gana didelės valstybės, kai kurios mažos, kai kurios labai išsivyščiusios, kai kurios mažiau. Tačiau jie priėjo prie išvados, kad iš tiesų mes kalbame apie tarp 3–7% nacionalinio vidaus produkto. Jeigu mes pridėtume dar mamas, tėvus, kurie nedirba ir iš tiesų turi labai dažnai padėti žmonėms su negalia, tas procentas yra tikriausiai kur kas didesnis. Mes turime taip pat skirtingas visų bendruomenės, kuomet netgi ir kiti šeimos nariai prisideda prie tų paslaugų pagalbos, kuri galėtų būti suteikta visuomenės, kompanijų, viešų organizacijų, sukurdama naujas darbo vietas. Taigi kalbama, sakysim, apie 7%, kad tai yra tiesiog sistemiškai išleidžiami pinigai ir jie nesuteikia visiškai naujų, arba, sakysim, ilgo laikotarpio rezultatų. Tai reiškia, mes išleidžiame kiekvienais metais tam tikrą sumą ir mes girdėjom, kad gerbiamas Seimo narys dalyvaus posėdį, kurie bus svarstamas biudžetas Lietuvos. Tai reiškia, kad mes galim tikriausiai prognozuoti, kad galbūt 7%, o gal net ir daugiau, bus skiriama tiesiog tokiam sisteminiam išleidimui, tačiau neformuluojant, nepadedant, neįgalinant žmonės su negalia Lietuvoje ir kitose valstybėse. Norėčiau taip pat paliesti klausimą prieigos ir socialinės korporacijos atsakomybės klausimą. Mes dirbame ne vien tik tai su kitomis jungtinių tautų organizacijomis, ne vien tik tai su šalių vyriausybėmis ir skirtingomis ministerijomis, taip pat mokslininkais, tačiau mes aktyviai bendradarbiaujam su privačiuoju sektoriu. Ir tai yra svarbus momentas, kadangi mes kalbame apie tai, kad lėšas, kurias skiriama, yra iš tiesų sunkus ir ne visuomet lengvai padengiamas biudžetas, surandamas, bet taip pat mes turime dirbti su privačiuoju sektoriumi. Ir iš tiesų pasaulyje yra skirtingos praktikos, yra skirtingos rekomendacijos, įstatymai, kurie, sakyčiau, priverčia gražiai tarptautinės kompanijas įgyvendinti tai, ko mes norėtume taip pat matyti.
Ką aš čia noriu parodyti jums savo šitą prezentaciją, kad mes kalbame, kad naujosios technologijos, ypatingai naujų technologijų srityje yra daug pasikeitimų, kad teisė prieiga informaciją ir žinias, mes vis daugiau ir daugiau turime galimybių naudojant informacinės komunikacinės technologijas. Ir iš tiesų 20 amžiaus pradžios mes matome iš tiesų didžiulį bumą skirtingų produktų, skirtingų paslaugų, kurie ateina į rinką. Ir taip pat jie jau turi tikrai daug, sakyčiau, kaip mes sakom, accessibility features, tai yra tokios prieigos, rodikliai, aš nežinau tiksliai termino lietuviškai, kurie padeda žmonėms su negalia. Tai nereiškia, kad jos panaikina visus barjerus, tačiau iš tiesų suteikia daug galimybių, lygiai taip pat ir mums, naudotis tom pačiais rodikliais, kaip ir neįgalėjai. Iš šiuo atveju, kai mes matome Internet of Things, tai reiškia infrastruktūra, kuriama aplinkui yra nauja ekonomika kuriama. Ir šioje ekonomikoje dėka tam tikrų, sakyčiau, pozityvių diskriminacijos projektų, taip pat reikalavimų, kad būtų atsižvelgiama žmonių su negalia poreikius. Norėčiau pasidalinti keletą pavyzdžių. Šitas nuotraukas aš padariau visiškai neseniai Paryžiuje, vyko dizaino savaitė. Tai yra trijų dimensijų spausdinimas. Tai yra ateities technologija, tai jau yra naudojama, sakysim, šiuo atveju išspausdinti Eifelio bokštą kaip suvenyrą, tačiau mes žinome, kad labai greitai tokios technologijos, jau yra daug eksperimentų, yra taip pat privačios kompanijos, kurios eksperimentuoja, išleis iš tiesų daug produktų, sakyčiau, masinio produktų taip pat adaptuot žmonėms su negalia. Taigi tai yra technologijos, kurios plėtojasi, jos yra kuriamos ir jos gali prisidėti taip pat prie žmogaus su negalia įtraukimą į visuomenę. Ir tai yra svarbu, kad tos kompanijos, kurios dirba, kurios investuoja, kad jos žinotų, kad jos tai daro ne dėl to, kad tai yra kažkoks malonumas, bet tai jos supranta, kad čia yra rinka. Čia yra tam tikrai žmonių poreikiai, kurias reikia patenkinti. Ir jeigu tai iš tiesų daroma ne vien tik individualiai, specialiai su žmonėms su negalia, bet taip pat adaptuojant į kitus poreikius, į didesnės grupės poreikius, mes matysime daugiau ir daugiau produktų ir paslaugų, kur yra kur kas prieinamesnės kainos nei tie, kurie yra labai specializuoti ir reikalingi žmonėms su negalia. Dar vienas pavyzdys. Tai yra nuotrauka taip pat, man atrodo, iš Paryžiaus. Aš galėjau tokią pačią padaryti šeštadienį, vaikštinėdama su šeima Paryžiai. Yra keletą drabužių tinklų, parduotuvių tinklų, kurie turi robotus elektroninius piliečius, kurie teikia informaciją apie tai, kur galima rasti vieną ar kitą drabužių parduotuvėje. Aš girdėjau, skaičiau kažkokiais būdą, kad mes jau turime vieną tokį Lietuvoje, tokį elektroninį pilietį padavėjo ar konsultantą. Tokių dėlėtų yra jau ir Japonijoje, tokių yra ir Pietų Korejoje, ir kitose valstybėse. Man teko tokių matyti taip pat Kinijoje, lankantis skirtingose kompanijose, kurie rodo, kokių naujų produktų jie dirba. Ir tokie jau padeda taip pat žmonėms su negalia, dažnai tai būna taip pat vyresnio amžiaus žmonėms. Taigi vėlgi mes matome naują tendenciją, robotiką, tai yra svarbi šaka ir kuri taip pat, mes akivaizdžiai matome, kad prisidės prie žmogaus su negalia poreikių patenkinimo. Kada tai įvyks sunku pasakyti, tačiau tas teikėjas, kurį mes matome priešais, jisai labai tiksliai nusakė, kur galėčiau rasti tokios ir tokios spalvos kelnes parduotuvėje. Tai reiškia, jeigu ateitų žmogus, nemato, arba silpnai mato, galėtų taip pat susikalbėti su tokiu asistentu tiesiog. Dar vienas pavyzdys, tai kalbant apie tų, kurie yra, mes angliškai kalbame mainstreaming ir taip pat pigesnių produktų, bet taip pat ir personalizuotų paslaugų, tai yra augančios aplikacijos internete, yra daug kompanijų, kurios iš tiesų nemažus pinigus, kuomet yra renkama informacija apie tai, kokios yra viešosios erdvės lengvai prieinamos žmonėms su negalia, kokios yra paslaugos,
kokią biblioteką, galėčiau rasti ar tokią knygą, ar tokią kalbą. Ir, sakysim, čia yra pavyzdys iš Londono, kuomet ilgai pažymėta tos vietos, šiuo metu kalbama apie maždaug 20% infrastruktūros, architektūros, gatvių prieinamos žmonėms su fizinė negalia. Taigi tai nėra didelis rodiklis, kad mes galime įsivaizduoti, kad tai yra tiesiog kol kas galbūt nesurinkta visa informacija, kuri yra. Sakysim, aš galiu duoti pavyzdį, mes turime kolegą ir mes turime keturi žmonių su negalia įdarbinimo politiką. Aišku, žmonės su negalia gali įsidarbinti. Yra taip pat kolegos, kurie tampa neįgalus, dirbdami, sakysim, labai konfliktinėse vietose, kuriuose gali būti pamatymas, apšaunimas ar dar kitokia situacija. Arba tai galima tai, kad taip pat kas būtų neįgaliu. Ir vienas iš mano kolegų, kuris yra mūsų vidinio audito atstovas, jisai kiekvieną rytą atvažiuoja su viešuoju transportu. Tai yra paslauga, viešuoju paslauga, kuris atvežė į darbą. Ir sako, aš mielai daryčiau taip pat, kadangi kai kurios metros stotelės turi liftus, kuriais aš galiu naudotis, tačiau problema tame, kad net jeigu aš žinau, kad jos yra, kad liftas yra, aš galiu naudotis, tai nereiškia, kad atvažiavęs prie darbo, ta metros stotelė, tas liftas veiks, jis gali būti paprasčiausiai išimtas. Tai reiškia, kad gali būti paslauga, gali būti produktas, instaliuotas, gali būti prieinamas, integruotas, mes galime irgi matyti šitam žemėlapį ar kažkokiam kitam, bet tai nereiškia, kad žmonės su negalia galės tuo naudotis. Ką jie daro, jie keičiasi informaciją tarp savo draugų, dažniausiai tai būna socialiniai tinklai, kurio metu jie žino, kad, sakysim, tas liktas neveikia, nevažiuok šiandien viešuoju transportu, bet naudokai specialiuoju transportu. Taigi, dar vienas pavyzdys, kuris asmeniškai mane labai žavi, tai yra nuotrauka, kurią aš padariau San Paulo. San Paulo tai yra vienas iš megas miestų pasaulio, jeigu neklystu apie 22 milijonai. Visuomet keliaujant, esant iš Lietuvos, tie milijonai skamba labai egzotiškai. Lygiai taip pat kaip ir mes, sakysim, kažkada nesupykite, bet vienas mano kolegas sako, kiek jūs esate ten, šiek tiek daugiau nei 3 milijonai, tai kaip vienas kaimas Indijoje. Galima supykti, bet galima taip pat sakyti, kad mes esame labai unikalūs, labai egzotiški ir nuostabūs žmonės. Taigi, San Paulas turi, galim pasitikti, man atrodo, 22 milijonų gyventojų. Ir jie turi centrinę stotį, tai reiškia, kad jeigu įvyko, sakysim, nelaimė, įvyko avarija, mes visi skambiname greitai pagalbą. Senų, tai yra greitoji pagalba San Paulo. Ir didžioji dauguma darbuotojų, kurie dirba, yra žmonės su negalia, tai yra nevyriausybinės organizacijos, kurios padeda įdarbinti. Ne vien tik įdarbinti, bet taip pat padeda jiems adaptuotis toje organizacijoje. Ir atlikus tyrimus, paaiškėjo, kad žmonės su negalia dirbantys šitą darbą. Tai reiškia, kad ką aš noriu pabrėžti, jie daro sprendimus. Jie ne šiaip su yra ligoniai, jie ne šiaip su tie, kurie gauna pašalpą ar kažkokią paslaugą, bet jie daro sprendimą. Sprendimas yra tas, einant pagal sprendimų medį, jie turi prieiti sprendimą, ar siūsti greitosios pagalbos mašiną į vietą, ar ne. Įsivaizduokit, jeigu yra avarija, jeigu mes esame patekę avariją ir kažkas kitam gale telefoną nusprendžia siūsti ar ne. Ir po šitų tyrimų, kurie buvo atlikti San Paulio, paaiškėjo, kad žmonės su negalia, jie turi ypatingai gerus įgūdžius tokiuose situacijose. Jie yra ramus, jie išklauso, jie iš tiesų jie daro tai, ką reikia ir didžioji dauguma jų dirba šitoj organizacijoje. Ir kaip žinau, tai yra plečiasi, Brazilija norėtų įdėkti panašias paslaugas kitose miestuose. Tai aišku, mes kalbame iš tiesų didžiulio masto iniciatyva, kuomet žmonės su negalia yra pilnai integruoti visuomet, tai reiškia, kad jie įdarbinti, jie turi socialinę apsaugą, priežiūrą, jie taip pat yra apmokyti, jie taip pat gauna iš tiesų atlyginimo, iš kurio gali gyventi. Tai yra tai, ko mums reikia, tai yra tie patys klientai, kaip mes visi aplinkame.
Taigi, ką mes kalbame iš tiesų apie tas visas technologijas, aš norėčiau pabrėžti, kad mes kalbame taip pat apie naujas skaitmeninės teises. Tai yra naujas rytis, kuri galbūt 2006 metais tik tai plėtojasi, dėl to mes turime keletą straipsnių konvencijoje, 9 straipsnių, angliškai skambant accessibility, nežinau, tai būtų prieiga tiesiog lietuviškai, 21, kuris kalba apie išraiškos laisvę ir prieigą prie informacijos, 24 švietimo ir dar kitų taip pat straipsnių, kurie dengia šitos aspektus, tačiau mes matome paskutinius 10 metų, sakyčiau, net ir paskutinius 5 metus, kuomet informacinės technologijos iš tiesų keičia ne vien tik tai technologinius aspektus, tačiau keičia iš esmės visuomenę, mūsų įgūdžius ir suteikia naujas galimybes. Taigi mes turime atkreipti dėmesį, kad žmonės su negalia taip pat turi skaitmeninės pilietinės teises. Ir mes turime tai atkreipti dėmesį ir mes turime interneto puslapį, kad jisai būtų sukurtas atsižvelgiant į tarptautinius reikalavimus žmonėms su negalia. Taigi taip pat, jeigu mes turime naujus kažkokius elektronines paslaugas, kad jos taip pat būtų sukurtos ir testuotos įtraukiant žmonės su negalia. Tai bus sakantis dalis mano prezentacijos, yra universalusis dizainas, kuris neturi reiškų, kai kažko, ką jau mes kalbėjome prieš tai. Šiaip aš norėčiau pasakyti, kad daugelis tarptautinių organizacijų, viešose, atsiprašau, privataus sektoriaus, jie įtraukia žmonės su negalia į procesus, į tos sprendimo priėmimo procesus. Ar tai būtų vidinė politika įdarbinant žmonės su negalia, ar tai būtų produktų paslaugų testavimas, ar tai būtų tiesiog pati pradžia produkto, jie iš tiesų yra labai svarbus, kadangi jie suteikia informacijos, naudingos informacijos, vertingos informacijos apie tai, kuri gali būti naudinga visiems kitiems. Daugelis iš mūsų naudoja išmaniuosius telefonus, tabletes, aš jau galiu pasakyti aiškiai, kad tos kompanijos nevardinant pavadinimų, jos bendradarbiavo ir bendradarbiavo labai aktyviai su žmonėms su negalia skirtinga negalia ir tokiu būdu jie ne vien tik tai pateisina tai, kad jie privalo kažką padaryti dėl socialinės korporacijos atsakomybės, bet dėl to, kad jie mato akivaizdžiai, kad jų produktai, jų paslaugos gali būti kur kas kūrybiškesnės, inovatyvios ir taip pat galbūt turėti tam tikrų rodiklių, kurie būtų naudingi ir nauji. Prieš keletą metų mes atlikom tyrimą su kolegomis skirtingose regionuose. Jūs matote tą pagal mūsų geografinį pasiskirstimą ir mes bandėm iš tiesų nustatyti, surasti, kokios yra paslaugos, kokie yra nauji tyrimai, ką mes turime naujo kaip informacinės komunikacinės technologijos, padeda žmonėms su negalia. Ir buvo iš tiesų gana įdomių atradimų. Iš viso mes pateikėme 18 rekomendacijų, tiesiog, kad nereikėtų jų visų išvardinti, mes tarsi taip apibendrinom, kad pirmasis tai yra technologijos ir politika. Tai reiškia, nacionalinė politika turi atsižvelgti, kad mes turime skaitmeninę erdvę ir kad žmonės su negalia taip pat turi būti įtraukti. Tai reiškia, jeigu mes kalbame apie tam tikrus procesus, produktus, politikų strategijų ar programų rengimą, tai turi būti taip pat vienas iš komponentų. Mes turime taip pat kelti kvalifikaciją ir apmokyti žmonės su negalia naudotis technologijomis. Mes lygiai taip pat turime padėti mokytojams, mes lygiai taip pat turime padėti tėvams, kad jie žinotų, kad yra naujos draugi sprendimai. Lygiai taip pat, jeigu yra iš tiesų galimybė padėti žmonėms įsigyti tos produktus, galbūt jas išnuomoti kuriam laikui, yra daug aukštojo mokslo institucijų pasaulyje, kurios išnuomuoja, sakysim, studentams su negalia tam tikrus įrenginius, kurie vėliau yra naudojami tam, kad žmogus galėtų studijuoti. Kalbame taip pat apie prieigą prie turinio ir interneto, tai reiškia, turinys taip pat turi būti pritaikytas žmonėms su negalia, ypatingai tie, kurie turi vizualinę energiją, tie taip pat, kurie turi sutrikimo problemų. Tai gali būti taip pat naudinga. Sakysim, kai
kurios valstybės naudoja, kuomet išleidžia naujus teisės aktus, jie parengia tokius easy formatų. Nežinau tiksliai, kaip lietuviškai jūs verstumėt, tačiau jie yra taip pat naudingi ne vien tik tai žmonėms, kurie yra atvykę iš kitų šalių, galima kalbėti vieną ar kitą kalbą, nacionalinę kalbą, gana prastai jiems, tai jums paprasčiau suvokti, įsisavinti sąvokas. Taip pat tai bus naudinga žmonėms su negalia suprasti, pagauti prasmę vieno ar kito teisės akto. Taip pat kalbame apie infrastruktūrą ir auditą. Tai yra svarbu, kad mes žinotume, kad mes ne tik įdėdėme tam tikrus pakeitimus, paslaugas, produktus, bet taip pat galime atlikti ir prieigos testus. Yra kompanijos, taip pat yra ir taip pat labai daugelį viešųjų įstaigų mes matome, taip pat sukuriamos naujos darbo vietos, kuomet yra žmonės, kurie atlieka grynai auditą, dažnai tai būna technologinis arba interneto auditas, kuomet mes vertiname, ar turinys yra prieinamas, ar struktūra bus gerai parengta. Ir į tą auditą taip pat įtraukiama labai daug žmonių su negalia klausimų. Ir taip pat paskutinis, ko šią atveju norėčiau pažymėti, reiškia, kad mes turime prisidėti prie sklaidos, mes turime atkreipti dėmesį į skirtingas problemas ir taip pat įtraukti žmonės, kurie turi stiprią nuomonę, stiprų balsą visuomenį, kad jie propaguotų gyvenimą šitos konvencijos visų piliečių atžvilgiu. Šiuo atveju norėčiau pasidalinti keletą, du sakyčiau, tokius pavyzdžius, kurie yra Daniel Goldstein, yra kolega, tai yra advokatas iš Jungtinės Amerikos valstijų, vienas draugas, kuris išėjo pernai į pensiją, bet jis kol kas, kiek žinoma, labai aktyvus. Jeigu yra teisininkų ar advokatų čianais, kurie susiduria su problema klientų stygium, tai jisai neturi tokios problemos ir neturėjo tikriausiai paskutinių 20 metų, kadangi jisai specializavosi žmonių su negalia atstovavimo teisiniais klausimais. Ir jisai sakė, aš nepralaimėjau nė vienos bylos ir jisai leido naudotis savo prezentaciją, tiek aš norėčiau jums parodyti, kad pavyzdžiui, Montanos universitetas turėjo pataisyti savo tam tikrus procesus, kaip įsigyja įrangą, kokias duomenų bazės jau turi, prie kokios mokslinės informacijos jūs studentai gali prieiti. Ir šiuo atveju, jeigu yra studentas su negalia, šitame universitete buvo padaryti pakeitimai. Lygiai taip pat yra kitas pavyzdys iš Majamio, kuomet mano studentas taip pat susidarė su nenabu problemų, buvo iškelta dabar universitetui ir universitetas buvo priverstas padaryti pakeitimus. Dabar, ar mes tai galime daryti Lietuvoje? Manyčiau, mes turime tam tikrą teisinę bazę, galime tikriausiai. Jau yra tokių teisininkų, kurie specializuojasi neįgaliųjų teisės klausimais. Manyčiau, kad jie galėtų tą patį padaryti ir iš tiesų tai nėra vienas ir du pavyzdžiai. Jo prezentacija buvo apie 100 pavyzdžių Jungtinės Amerikos valstijose iš skirtingų universitetų, kai kurie atsižvelgė labai greitai ir sureagavo ir pakeitė tam tikrus procesus, kai kurie tai užtruko šiek tiek ilgiau, reikėjo, kad susitrauktų nacionalinės institucijos ir taip toliau. Tačiau kas yra svarbu, kad universitetai supranta, kad jie negali teikti mokslo, kuris yra ne pinigus, jeigu aš galėčiau pasakyti taip, kuris nėra adaptuotas studentams su negalia, kadangi jų teisės į mokslą yra pažeidžiamas. Tai reiškia, kad universitetas, kad jisai kuria savo tinklą ir yra studentų registracija, jau tai yra tas momentas, netgi prieš tai, kai jisai paskelbė informaciją apie vieną ar kitą mokymo programą, jau tuo metu ta informacija turi būti pateikta žmonėms su negalia prieinama. Tai reiškia, visi procesai, tai būtų testai, tai būtų egzaminai, ar tai būtų diplomai teikimas, ar tai būtų bendrabučiai, ar tai būtų dėstytojų pateikta medžiaga, tai turi būti adaptuota su studentams su negalia. Ir tai yra iš tiesų įdomu, kad universitetai pradėjo reikalauti iš paslaugų teikėjų, sakysim, jeigu jie iš tiesų perka paslaugas arba duoda prieigą prie tam tikrų bazių,
kad tie, kurie tai kuria, jie taip pat turi laikytis tam tikrų reikalavimų, turi juos įgyvendinti. Tai reiškia, kad mes kuriame tarsi tokį kaip apvalų ratą, sakyčiau, ratą, kuris verčia skirtingus veikėjus atsižvelgti tuos pačius klausimus.